Labas rytas, laba diena, labas vakaras, dar viena diena ir dar viena nuotykiai. Ir galvoju, kur čia galima pradėti, bet tada toks sakau, pradėsiu čia sėdėdamas ant šitos spintelės. Turime nuostabią dieną, džiaugiamės gyvenimu, kiek matau, saulutė šviečia, tai yra figenai. Ką veiksime, tai pasimokysime, turime antrą, trečią paskaitą, matematiką ir anglų, ir tada nuo dviejų visą dieną laisva. Reikia kažką nuveikti, reikia viską išnaudoti, žinoma, bus ant tų namų darbų, tai yra matematika, kad reikėtų, manau, pasispręsti namie ir panašiai, bet tai bus vėliau, bet kažką, manau, vis tiek įmanoma būtų padaryti su epizodu ir taip kažką nuveikti. Nenuleidžiam rankų ir atidavėm šios dienos epizodą. Tvarkės, kur galima apsiauti ir judėti į matematikos pratybą. Kiekime gerai praeis visas paskaitos, nes kažkaip tikrai nesinori, kad būtų kažkas žiauraus. Pasibūkėkime palaidę tą, kur rodžiu čia tą bankutę, tai va tavo pasidėpiu čia dabar biškite viską apie labiau negu kaip be fapalų, nes kai pasibaigia, tai va tokį va alemą mano pirka, sako, laikinai bus gerai. Dar reikis siriuliamas kažko prašyti, sakė, tokia turi siriulių ir sakė, duos. Grindis jau nelabai švarės. Todėl ir labai gerai, kaip pasakė, turi siriulių ir gali paskolinti nemokamai, tai va, tas yra labai gerai. Ką šiandien darėme per pamokas, iš pradžių buvo matieka, tikrai neblogai pasprendėm ten matricą, ten skaičiavom, ten sudėt, atimt, daugybą, atvirkštinę matricą ar panašiai šitos dalykus varėm, tai čia buvo tikrai ką veikti, žinokite. Tada buvo anglų, per anglų paėmėm, grinai pakalbėjom apie education, lietuviškai pasakius apie mokslus, kad tenai daug kalbėjome, viską, ir aš ten pakalbėjau normaliai, nes ta prasme man tiek patinka kalbėti, tik gal irgi ne. Tada tenai biškį parašėme, šiek tiek kokia buvo ten diskusija, tai kiek kas prisimena, ten turėjom viską parašyti ir visi, ir uždavė namų darbų, kad ketvirtadienį daryti 5 minučių pristatymą apie du žymiausius pasaulio universitetų, todėl tikrai bus ką veikti. Aš šiandien koks namų darbas reikės pasidaryti, tai galbūt jis skaidės pasidaryti ir matematiką pasispręsti. Tai va, namų darbų tokių kaip ir yra, visi planai aiškus. Ką dabar darysime, tai varysime pasportuoti, nes jau sportuojame visą savaitę taip išėlės, taip non-stop 3 dienas. Šiandien yra 4 diena tokia, kurią irgi turime gerai pasportuoti, kad nu tikrai tokia būtų sportiška savaitė ir tuo pačiu moksliška ir filmavimo. Tai va, šiandien ką darysime, net nežinau. Net kaip visą laiką presa ir tikriausiai kurią tai kitą dar. Nesugalvoju dar kurią, bet namo sugalvosim. Žinokite, va šiam pratymam, kuris beveik visą laiką dariau, ir preso, ir būtent šitą tricą. Svarbiausia, žinokite, yra taisyklingumas. Tai nesvarbu, kaip jie darai, ar kaip lėtai, ir kiek padarai. Svarbiausia yra taisyklingumas. Dabar aš irgi anksčiau tikrai galvodau, kad čia šūdas, nežiūrė lengva būdo, bet kai su laiku perkali sistemą, nors per kamerą atrodo, kad neperkali, sakykim, kažkas su tokio, bet kai atkali sistemą, ar kai darai taisyklingai, tikrai jauti, kad jis dirba, o tai yra gerai. Ne, tai kad čia alkai nori tik namie, tai čia yra puikus pratymas šiaip. Aš jums parodau tik tai porą sekundžių to pratymo, bet tas pratymas darosi visą minutę non-stop. Čia aš būtent kalbu tik apie tricą. O presą pagal save galite pasirinkti taip, tai kažkur vidutiniškai nuo 8 iki 20 kažkur tame tarpe. Būtent šiame varkiaute buvo skaičiai, tai va, kurie, kai pasakai, ka, kaip daryti ir ką daryti, tikrai tada padaro. Paskui atsiliepimus ačiū todėl, aš jums tai rodau. Ačiū tiems, kurie vertina tai, o kurie ne, kurie tiesiog prasaka, tai irgi viskas tiek yra gerai. Yes. Jums skaniais neįsivaizduojat, taip, gera, tikrai dabar gera toks pavalgęs, viskas namarė, tai va, ką dabar darysime, tai paimsime, pasidarysime visus namų darbus, kuriuos reikia pasidaryti, nes toks yra tas mūsų gyvenimas, kai mokaisi, kad reikia mokytis ir tikrai kartais biškis sunku kažką
labiau filmuoti, kad būtų tipo labai fun, bet filmuojame, kas pavyksta, todėl nepykite, kad aš sakau kažką apie mokslus, kai jūs patys irgi mokotės ir nors, sakykim, pabėgt nuo mokslo su mano epizodus, bet nepabėga, todėl tikrai atsiprašau už tai, bet galbūt kažką nufilmuosim biškai rimčiau, ne tik, kad va, kas Aivaras mokosi. Dariau anglų skaidrės, nu taip, tiesiog ne tai, kad pasidariau, bet susikėliau visą informaciją skaidrės, kad turėčiau ir paskui galėčiau gražiai susidėlioti viską pasidaryti, žodžiu, tokį vadinamą pagrindą pasiklojau. Matė, ką norėjau daryti, nu kas nebarašo, čia nuvarėjau iki, ieškau šnaiderių, šnaiderių nėra, beliko tik kažkokie va tokie, tik dabar bus gerai, ta prasme rytoj, daug mergiai nuspirksime šnaiderių tušinukų ir visi, nes čia tingi dabar kažkur varinėti, ieškot, kur tu yra šnaiderių. Rytoj už paskaitą užteks, tai yra svarbiausia, o dabar vėl judame atgal namo, tai tikriausiai pasidarysime matėką, arba varysime su mašina kažkur, nors abejoju, kad mano mašina užsikurs, nors... Tai va, sėdi mašinai ir žiūrime, ar užsikursime, ar ne, ta prasme, jei neužsikursim, tai viskas gerai, nieko tiesiog nevažiuosime, nes tinga žaiti kažką nuprašyti, kad slaidys šią mašiną prisikūrė, net rytoj, aišku, tenai neužsikursim, tai būtinai jau prašysiu, kad slaidys kažkas prikurtų, bet šiandien tokia 50-50. Užsikūrė, haha! Galvojau dėl to, kad šiltas dienas buvo kaip neužsikursi, šiandien tokia biškį vėsesnė, nu gerokai vėsesnė. Todėl, ką dabar darysime, nu reikia, kad mašina prasidirbtų. Yra du variantai, arba varyti iki Akropolio, arba iki Vingio, pasižiūrėti filmą tas. Filmas, ta prasme, tikrai geras filmas, tikrai geras. Man asmeniškai patiko šitas filmas. Blem, kas sako, kad lėvas filmas, nežinau, ar aš senai žiūrėjęs buvau filmus, bet aš taip gražiai žiūrėjau, jūs neįsivaizduojat, jūs man taip gražiai susižiūrėjat, nu kad tobulo, tikrai tobulo. Tikrai, blem, gražus filmas. Efektai visai neblogi, taip kai kurios vietose gal nelabai reikėjo, bet aš žiūrėjau taip, lyg suprasdamas, kad tai yra knygos ekranizacija, todėl gali būti belekas, o knygoje būna dažniausiai laikė vaizduoti, todėl viskas kaip ir suprantama. Dvi merginos prie manęs sėdėjo, 28-2, tokios neblogas, aišku, tai jos tenai taip joja, kad tai savo, man sako, bėjai. Kviečiame, mano pasatas susikurs, nu blem, turėtų gal. Važiuoju. Tai taip. Toksai. Ir šia, dingo trauka, ta prasme, vis tiek dar atvažiavo, ačiū dievui. Trauka visiškai dingo toksai. Toksai visiškai turbūt, visiškai turbina įsijungia absoliučiai. Bet vis tiek ir kai tada taip spaudė paprastai gaz, toksai. Tai važiuoja pabiškiai, tai mašina taip. Kažkas nutrūkas, taip girdėjau, taip gazą laikau, taip. Ir dingo gazas. Bet nesuprantu, kur kas dabar žiūriu ir nematau. Na, aišku, ne naktį taisyti mašinas, bet blem, galvoju, gal kokia šlangutė įsirodė ar kažkas, bet aš nematau, blem, kur galėjo kažkas atsitikti. Eik, savo. Blem, va čia geras vakaras, viskas ir bam, vis tiek kažkas Aivarui nutinka. O jei bus problema. Neįsivaizduoju, nematau, kas gali būti. Tikrai nematau. Na ką, skambinam tėčiui? Taigi, paskambinam tėčiui. Tėtis visai ramiai reagavo, kaip pasakiau, viskas, sako, viskas kaip ir namai, ten pažiūrėk, ten, bet vis tiek neradau jokio dalyko, žinoma, tėtis kaip pats pamatys mašiną, sakys, o čia problema ir visio. Nes aš žinau, nes tėtis laiką tik pamatė visio, iš kad ir štai, tada sako, kaip tu nematė ir kažkas to, kad aš tada toks, what the fuck, how? Pasikėdėm tada gūštą, atvariau gūštas, pagazavau prie jo, jisai pagazavo, ieškojau ir lyg ir žinau kažkur, maždaug kuriam krašte, bet vis tiek nemačiau. Nu, tiesiog, kai nesupranti labai apie mašiną, taip ir galvasi. Bus šis epizodas viešas, tikriausiai aš įvažiuosiu namo. Yra todėl, galite labai komentaruose nesireikšti, tikrai ačiū, net nevarkite.
Nu, nes, nu, bereikalingai tiesiog. Bet aišku, ačiū, jei norėjote tai padaryti. Dabar taip trumpai ir greitai apie filmą. Kaip ir kalbėjome, buvo žiūrėjau nuostabus, ta prasme, režisierius irgi buvo tikrai labai gerai atliktas, ta prasme. Tikrai, jis pasirinko daug įvairių kampų, kaip filmuoti su operatoriu. Tikrai gerai matosi, kad abudu dirba kartu, tikrai nufilmavo puikiai. Aktoriai buvo maži vaikai, kurie tikrai žiauriai gerai suvaidino filmą, ta prasme, žiauriai gerai, tikrai gerai. Šitie vaikai, man atrodo, bus jau ateinančias žvaigždės, nes nu tikrai profai. Kalbant apie montuotojų darbą, tikrai neblogai viskas padaryta. Man asmeniškai tikrai žiauriai patiko visais aspektais. Nes nu čia yra knygos ekranizacija, todėl tikrai negalima pykti, efektai tikrai puikiai perteikti. Nežinau, labai daug klaidų iš tikrųjų nemačiau, nors labai ir nežiūrėjau tas klaidas, pagrindę žiūrėjau visą kitą. Daug nenorėjau įsiplėsti, nes paskui labai ten tiksime draugai rytoj su kitu epizodu, tai matys, bet numarokit, siekit savo svajonių, šypsokitės kiek tik įmanoma. Ir viskas. Yeah! Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra. Toks. Ai, ai, nu ką, varame didinti epizodą, ne? Woof.